vaikinai visada prasidėdavo taip, Marius, o kam to reikia, ar būtinai? Sergėjus visada nesąmonė, Darius buvo priverstas padaryti tai, ką visi liepė, Regimantas atsistodavo klasės priekį, klasės draugai ir klasiukai. Tylėkit, aš nekeisiu. Ir Tomas, kaip visada atėjo savo pridarytę, mes sugalvojom. Taigi vaikinai buvo tokie. Na, iš merginų, aišku, didesnė pagalba. Ernestas su Agnietė visada būdavo klasės draugai, darom, gal kas turit kokių minčių. Eglutė visada turėdavo minčių, tyliai kitą dieną ateidavo pasakyti. Ieva visada būdavo pasakysi savo žodį. Kaip reikia? Samanta patyliukais šypštelėdavo Ernestai arba atsistojusi pasakydavo, kad nesutinka. Na ir Asta, Edita, Ingrida ir Milda visada darydavo, ko paprašydavo, kartais pasiūlydavo, kartais sutikdavo su viskuo. Taigi tokia klasė jūsų buvo. Ir man labai džiugu buvo, kad jūs buvote vis tokie įvairūs. Ir štai reikia su jumis atsisveikinti, su tokiais žaliais, mielais, kurie išeina iš to inkubatorius, kuriame rūpinasi jumis visi. Išeinat jūs į kitą pasaulį, kuriame bus ir atradimų, ir praradimų. Vaikystėje ir jaunystėje tų atradimų būna daugiau. Na, o gyvenime toliau bus daugiau praradimų. Bet tie praradimai stiprina žmogų ir kažko išmoko. Ir vienas fotografas žymus sakė, žinote, kodėl senų arba pagyvenusių žmonių vieni veidai būna gražūs, o kiti ne. Pats savo atsakė, todėl, kad tų gražių žmonių veidai gražūs todėl, kad jie gražiai gyvena. Taigi aš linkiu, kad ir jūs gražiai gyventumėte. Ir senatvėje jūsų